prisirinkdavo motina pilną krepšą bulvių, nusineždavo priprūdą, nuplaudavo, nuteluškūdavo, negalėdavo atsižiūrėti. Kokias gražias, kaip sulukštas nudažytas visas. Be kur nerasi tokių kaip mūsų es, tos pačias nusenų senovis, ale mum tink. Girdavo su lupinuom, ant mažuos ugnys, veizėdavo pro lungą. Apareinis talda avis, apririš sargis, laukdavo visų ant večeris. Pareinant po dienos darbų. Tramtatulių konkurso dalyvės Kražiškės Justinos Zelbaitės skaitoma Viktorijos Daujotytės knygos Balsa ūkūs. Ištrauka itin derėjo kovo 17-ąją vykusioje Respublikinėje metodinėje praktinėje konferencijoje Etninės kultūros raiška ir sklaida šiandieninėje sociokultūrinėje aplinkoje, kurią surengė Kelmės profesinio rengimo centras. Konferencijos organizatoriai akcentavo nepalankę etnokultūrai mūsų šalies dabartį, kai daug piliečių įvairaus amžiaus išvyksta iš Lietuvos. Mes orientuojamės būtent į jauną žmogų, į mokinį. Jau vien tai, kad skamba ta mūsų krašto tarmė, vien tai, kad daug jaunimo yra ir ne tik iš Kelmės, iš Tauragės, kaip sakiau, iš Šiaulių rajono, iš Šiaulių miesto, iš Kuršėnų, jie galės palyginti, pasidžiaugti, pamatuoti, jeigu kalbėsime naujaisiais tais didaktikos terminais, kur jis stovi, kurioje vietoje. O gal čia reikės taip save gražiai ir timtilt už ausų, o gal mums reikia pasitemti, arba atvirkščiai, o gal mes turim kuo pasidžiaugti, turim ką parodyti. Ir galvoju, kad kalbėdama apie skirtingų tipų mokyklas, mes vėlgi turime kuo pasidžiaugti. Mes pristatome ir profesinę mokyklą, profesinį centrą. Ir sakyčiau, tai aktualu ir kita jau pedagoginė prasme. Kodėl visi lekia į aukštąsias, kai nėra darbo, kai neturi ką veikti. Mes siūlome jiems perspektyvą, o tą labai gražiai įrodo mūsų darbai. Konferencijos tikslas – puoselėti tautiškumą, naudojant įvairius ugdymo metodus, skatinti bendrakultūrinį ir profesinį dialogą į ugdymo procesą įtraukiant moksleivius. Tautos gyvybė jos šaknyse teigia Kelmės kultūros centro jaunimo folkloro skyriaus vedėja Nomeda Jokubauskinė, pristatydama jau 23-uosius metus Kelmėje gyvuojančius žemaičių etnomuzikavimo ir liaudės amatų vasaros kursus, tarsi šaltinis, gaivinančius visus puoselėjančius tautos giliasias tradicijas. Visuomeninės organizacijos krašto informacija televizijos laidoje Kartų solidarumas akcentuotas ypatingas šeimos ir kartų vaidmuo, tas tradicijas perduodant ir perimant. Daug temų apie tautiškumą, pilietiškumą, tautos kultūrinį paveldą paliesta konferencijoje. Svarbu, kad jos dalyviai buvo ir moksleiviai, ir mokytojai. Surengtose parodose pateikta gausybė darbų ir stendinių pranešimų. Aš kaip metodininkas noriu pasidžiaugti, kad konferencijos dalyviai turėjo galimybę aplankyti metodinių darbų parodą, kuri skirta etninės kultūros puoselėjimui. Ją rengė tiek bendrojo lavinimo mokytojai, tiek profesijos mokytojai.